Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt, šiandien yra 13 diena, šeštadienis ir aš tokia pasiemęs kaip ir atostogų dieną, tiesiog atsipalaidavęs, nieko nedarau, šiaip tai normaliai visą laiką, šeštadienis sekmadienį irgi yra pilnai darbo diena, nėra išeiginių iš vis tvarai, kiekvieną dieną, tai kas svarbu, kas ką myli. Tai šiandien parodysiu, tokia atsipūtimą gal padarysime, bet parodysiu jums savo telefoną, kokias programas naudoju, kuo, kaip jos sujungtos ir kaip man visą tai padeda pagreitinti, pagerinti savo efektyvumą, būnant ne prie kompiuterio, kažkur tai laukuose, ten, kur yra internetas. Tiesiog telefono ryšys. Tai štai, matau, dabar yra po 5.18. Atsidarau savo ekraną, pas mane yra maždaug nelabai daug ikonų, bet pradėkime, tai aš elektroninio pašto aišku nerodysiu, elektroninis paštas tiesiog yra, štai matot, kokie yra visi paštai, yra atmerkakis, pagalba visi, tai aš net nelysiu juos. Toliau, kas, ką aš dažnai naudoju, tai aišku yra, pirmiausiai, tai yra socialiniai tinklai, tai naudoju Facebook'o Messenger'is ir aišku Pages, kuriame yra, kuris yra būtent valdomas, tiksliau, su kuriuo valdau Facebook'o fanų puslapį. Taip pat čia yra kelios programos, kurios labai svarbios, tai aišku, Skype irgi neminėsiu, visiems čia aišku, ir kitų socialinių, ten Instagram'as, bet, sakykime, yra Evernote. Evernote aš naudoju realiai visiems sąrašams, ta prasme, ką padaryti, koks mano yra tikslas, taip toliau, plus visą tai sinchronizuojasi arba sinkinasi su mano kitais kompiuteriais, tai žodžiu, aš čia ką nors pasirašau, galiu ir nuotraukas dėti, galiu uždėti to-do listą ir taip toliau, taip toliau. Labai daug yra, va, su video, su foto yra, ir pavyzdžiui, va, idėjos kažkokios, tai gali būti tiesiog įrašytos irgi. Viskas čia yra dedama, tai Evernote iš tikrųjų labai populiari programa, ypač Amerikoje, nes labai daug funkcionalumo turi. Taip pat galima ir e-mailus jie gauti, sakykime, subscribinam, tai iš karto automatiškai išsisaugo į notes arba užrašus. Tai Evernote labai svarbu. Taip pat yra Aweber, aš kadangi Aweber'io e-mailų tą programą naudoju, tai yra Aweber programa, čia yra visi, va, čia yra mano visi sąrašai. Čia va dabar, sakykime, atmerkakis webinarai, tai atmerkakis web, tai čia yra būtent 5 mėnesių iššūkis, ir matote, yra ten, atsiprašau, suklydų 20 dienos, kiek atidarė, kiek paspaudimų yra, šiaip tai čia dabar kai kurie duomenys tiesiog nerodo, bet atrodo viršui subscribers, kiek 6 žmonės užsiregistravo per vakarą šiandien, vienas atsisakė, taip pat galiu eiti į broadcast, viską man parodo čia, kokie buvo anksčiau išsiųsti, toliau yra follow-ups, tai yra va 10-12 dabar dienų sustatyta, parodo procentais, kiek žmonių iš viso atidarinėja tuos elektroninius paštus, kurie automatiškai siunčiami. Tai aišku, kurie žmonės eina į Facebook'ą, kurie eina tiesiai į atmerkakis ir pamato dienos iššūkį, bet vis tiek duoda. Ir aišku, subscriberiai, kurių nenori rodyti, bet yra dabar 552 žmonės užsiregistravę. Ir čia lygiai taip pat rodo, ką jie veikia. Tiesiog nėra čia dabar kažkokių duomenų, nes nebuvo siūsta kažkas. Taip, tai čia vat į Weberis visą laiką pasižiūriu, kiekvieną dieną pasižiūriu, kiek žmonių užsiregistravo, kiek atsisakė, kiek atidarė ir taip toliau, taip toliau. Taip, toliau einam, WhatsApp nepersiniausiai įsidėgiau, nes šiaip jos nenaudojau. Viber irgi nelabai naudoju, tik su keliais žmonėms dabar bendrauti. Tai vat, čia yra tokios ikonos. Toliau yra kitas, yra programų, tai aišku Gmailas. Ir taip pat yra Sheets. Tai Sheets yra tiesiog visi dokumentai, kurie yra Google Drive'e ir yra ar tai formos, ar tai ten kažkokie formos, man atrodo, pagrinde. Ir čia va atrodo, sakykime, yra va, paimkime, dalyvio info, ten pietus yra specialių užsakymų vykdymas, iššūkio, 5 mėnesių iššūkio anketa, adapteriai ir taip toliau, taip toliau. Taip, jeigu aš paspaušiu ten koks nors su anketa, dabar vėlgi nenorėsiu rodyti aš jums, bet tiesiog, kad pamatytumėt, kas čia vyksta, tai yra vat, štai žmonių visų yra
užpildytos anketos ir aš tiesiog galiu pasiimti čia, pasižiūrėti, pasižymėti ten kažkokį telefoną, nusikopijuoti ir aš iš karto galiu jam skambinti. Tai tiesiog yra kontaktų sąrašas susidaro. Toliau, ką mes čia dar naudojam, tai aišku Dropboxas vienas iš svarbiausių, kurį visą laiką naudoju. Dabar aš nenaudoju analitiko, žinau, kad turiu, čia va turiu Analytics, bet aš jo nenaudoju, aš naudoju kitą programą, kuri yra iDashboard, kuri tiesiog parodo man, sakykime, atmerk akis, yra ir šiandien va apsilankė 121 žmogus atėjo, 114 sesijų. Ir taip pat, sakykime, galima pažiūrėti, kas vyksta dabar. Tai dabar, pavyzdžiui, vienas žmogus yra, kuris žiūri 12 dieną laiko planavimą. Tai vat irgi labai padeda, nes čia yra šiandien, vakar 300, apsilankime 249. Jeigu pažiūrėtume per mėnesį, tai per mėnesį apsilankė 3600 žmonių ir 6000 sesijų. Tai reiškia, kai kurie žmonės, daugelis žmonių atėjo antrą kartą. Taip, tai čia viena iš svarbiausių programų, taip pat dabar nepasiniausiai pradėjau naudoti YouTube Capture, tai tiesiog jinai leidžia automatiškai įkelti į YouTube video, arba galima nufilmuoti, arba jau video paimti, kuris jau yra nufilmuotas ir jį įdėti, sakykime, čia vat galima paimti ir pažiūrėti. Tai. Ir aš tada galiu muziko pridėti, ne, kokią noriu, YouTube'o soundtrackas arba iš manęs įsikelti. Taip pat galiu sudėti dar kitus klipus ir tiesiog automatiškai siūsti jau į YouTube'ą. Tai čia vat pradėjau naudoti, iššūkiui naudoju. Aišku, yra kai kurių trūkumų, bet viskas dabar gerai. Taip, toliau, ką mes čia dar turime. Taip, toliau... Šiaip tikrai labai Dollar Bird dabar nelabai naudoju, bet anksčiau buvo, kad visus gali, taip pasme, jeigu kažką leidžiu pinigus kažkokius, tai ten perku maistą, dar kažką aš užsirašinėjau, kad po to man rodo visą ataskaitą, tai tas labai patinka. VRP, tai čia Video Recording Pro 7, jisai yra grinai įrašymo programa, jinai yra nemokama versija ir mokama versija, tai ir nemokama versija irgi pilnai galima naudoti, jeigu, sakykime, ten įrašinėt noriu, tai vat realiai paspaudžiu čia ir rašinės, pasirinku vat kokios kokybės ir automatiškai rašinėja. Tai šita programa viena iš tų, kuri visą laiką naudoju su tuo adapteriu ir mikrofonu ir tikrai gera kokybė gaunasi. Tai čia būtinas variantas. Taip pat yra embarkingas, tai čia labai patinka, tai aišku, čia tokia, kaip sakyt, čia aš tik pasidalinu dėl to, kad man labai gražiai ir patinka, kad pavyzdžiui ten geltona linija ir aš paimu, užsisakau, va tai va, paslaugą užsakoma ir užsakiau realiai paslaugą geltonai dabar ir man kas 10 minučių nuima pinigus, ta prasme, nu, moku kas 10 minučių ir tai reiškia, jeigu aš tai valandai užsisakyčiau, ten nusipirkęs, tai... su šita programa nereikia taip, kad valandai per kitų, praleidi ir po to, vat, pavyzdžiui, baigiau, sustabdžiau ir viskas ir jinai automatiškai sustoja. Ir sako, va dabar sumokėjai 12 euro centų. Tai irgi labai patogi programa. Toliau, aišku, DNB, mano bankas yra, nu, turiu sąskaitą DNB, Sebas dėl kitų priežasčių turiu, HSBC, irgi angliškas bankas, priėjimas visas. Ir, aišku, Paysera. Dabar Payseros, tuoj pridėsiu piršto antspaudą. Taip, ir Payseroj, vėlgi, nu, nerodysiu šiems domenų, bet kas liečia, sakykime, Payseros visus funkcionalumus, tai tas, kad aš dabar, pavyzdžiui, paimu, va, čia įeinantis yra, ir aš matau, kas, kokie pinigai įeina. Ne? Tapasme, dabar ten, sakykime, matau Andrius, Donatas, apmokėjo. Ir aš tada galiu ką padaryti? Galiu nueiti į tokią programą WooCommerce, grinai kur WooCommerce, ir čia yra visi užsakymai, kurie buvo daryti. Tai vat yra orders, irgi čia žmonių yra sąrašas, ir aš matau su iksiuku yra, ir pavyzdžiui, vat tas Andrius, galiu surasti Andrių, sakykime, kad ir Davidas, jeigu paimčiau,
spausčiau change ir aš galiu tada pakeisti iš completed, ne, kad pavyzdžiui, ar nepavyko, ar apmokėtas ir taip toliau, tada jam suteikia prieigą prie visų mokymų. Tai čia irgi visi mano yra, visi užsakymai, kurie yra, ir aišku, visa informacija, ten kontaktai ir taip toliau, taip toliau, vat, galima reikia ar puską pažiūrėti, matot, visa informacija yra, atmerk akis, telefonas, taip pat yra ataskaitos, ir atrodoma, kiek parduota kurių produktų, kiek maždaug kaina ir kiek žmonių yra iš visų užsiregistravę. Tai va čia Paysera ir tas WooCommerce yra dvi aplikacijos, kurios realiai vienas su kitais susiję, nes Paysera'ui pastikrinu, kas sumokėjo, WooCommerce tada pakeičiu, kad jau apmokėta ir duok prieigą jam. Toliau. Čia yra nuoroda padaryta, čia tiesiog nuoroda į puslapį ir yra Facebook'o komentarai. Tai čia yra aplikacijoje, aš jau ne vieną kartą rodęs, kad Facebook'o aplikacijoje tiesiog padaryta, kuri leidžia žiūrėti komentarus ant tos aplikacijos. Tai reiškia, kad mano puslapyje sujungta tie laukeliai, kur komentuoti su aplikacija, kur būtent ši čia rodo visus komentarus per visą puslapį. Ar tai būtų iššūkis, ar tai būtų mano puslapiai, ar tai įrašai, kad ir kas taip bebūtų. Ir va, matau, Jurgis parašė, pasikeitimas buvo tada, kaip susprendžiau išeiti iš samdomo darbo ir taip toliau. Tai aš va, čia irgi galiu peržiūrėti, kas parašo, nes čia vienoje vietoje viską rodo. Čia tiesiog iš puslapio padaryta nuoroda ir tiek. Ten reikia eiti į, ne vieną kartą rodžiu, bet komentaruose yra nustatymai, kur pačiuose komentaruose yra nustatymai ir tada application comments ir būtent tą puslapį rodo. Taip, toliau Trello. Trello yra viena programėlė, kuri yra viena iš nuostabiausių, nes čia viskas parodoma realiai, sakykime, vat, yra tokios, kaip čia pasakyti, lentos, kuriuose surašai ir gali ir su video, ir su komentarais, ir su tekstu, ir su nuotraukom, ir, ta prasme, ir to do, ir priskirti žmonės, ir taip toliau, tai tikrai tokia vat, project management labai svarbi programėlė. Taip, kas čia dar, tai pažiūrime, Hangouts, Python, taip, tai daugiau kaip ir, yra SwiftKey, tai SwiftKey, jisai naudojamas yra šitoje vietoj, kai čia kai žodžiu, kai kažką aš rašau, jinai realiai įrašinėja mano, nu, atpažįsta mano, kaip aš rašau, ir tada leidžia labai labai greitai sujungti, plus leidžia su pirštu bėgioti, nespaudinti, bet bėgioti, ta prasme, nubrėžti maždaug kontūrus ant raidžių, ir tada automatiškai žodis pasidaro. Čia gal nerodysiu, tiesiog labai irgi faina. Toliau, PhotoR. PhotoR yra ta programėlė, kaip pavyzdžiui, aš noriu tekstą uždėti. Ir skip darome, čia sakykime, va, šiandien buvom su Neringa. Tai sakykime, aš galiu ten uždėti kokius nors, va, pixelate, va, veidą, jeigu noriu, uždedu. Aišku, nelengai nereikėtų to daryti. Toliau, čia koks nors ten bus fokus, va, fokus galima grinai fokusuoti, sakykime, vat. Va, čia galima sukoncentruoti. Čiukšt, fokus, va. Ir linear. Ir taip toliau, va. Ir taip toliau, pavyzdžiui, šitą programėlę plus dar tekstą galima rašyti ir visa tai yra išsaugoma į prašiausią gražų paveikslėlį. Taip, toliau. Share Google, Taxify. Na va, kaip ir viskas, realiai tokių nieko kaip ir nėra papildomo kažko. Tai, yra, aišku, ten tokie vat, password, yra SetSense, SurveyMonkey, kur anketos yra. Bet realiai tai va tos programos pagrindinės, kurios ir yra būtent mano naudojamos, tam, kad aš telefone realiai viską galėčiau pasidaryti. Ir aišku, į Weberį ar ten puslapyje kažką reikia padaryti, tai einu per naršyklę ir visą tai tikrai paprastai susitėlioja. Tai dabar aš norėčiau, kad jūs padarytumėt vieną tokį žingsnį, komentaruose net nerašytumėt, o tiesiog nufotografuotumėt savo ekraną,
Jeigu turite arba yra pas jūs programėlė ir įdėtumėt nuotrauką būtent savo telefono ekrano ir įdomu būtų sužinoti, pamatyti, kaip jūsų ekranas pagrindinis atrodo. Gerai? Tai va, šiandien tokia diena, nieko papildomo, nieko labai įdomaus nėra. Ai, dar vienas dalykas plius, kad galvojame ateityje greitų metų vėl suorganizuoti pasivažinėjimo motociklais. Tai apačioj bus video ir anketa, čia iš praeitų metų, bet anketa, kurioje galite užpildyti, jeigu norėtumėt, ten yra trakuose, jeigu norėtumėt, nežinau, mėnesio bėgėje galbūt važiuoti, pravažiuoti su motociklais ir pasivažinėti bekelės su enduro motociklais. Tai vat, ten teisių jokių nereikia nieko ir būtų labai labai smagu, kas nori, ten kainuoja, buvau pamiluot kažkur apie 170, man atrodo, litų buvo. Tai gaunasi, kiek ten, dabar net, manau, pameluosiu, bet kažkur apie 40 ar 50 eurų viena, dvi valandos. Tai vat, jeigu kas norit, užsiregistruokit, paspauskit nuorodą po to video, ten bus toks mygtukas, ir užsiregistruokit, kad sustartume, kada mes galėtume važiuoti į gerai praleisti laiką su motociklais. Tai tiek, čia Ramūnas, Merkakis, ir būtinai nufotografuokite tiksliau, savo ekraną ir dėkite nuotrauką Facebook'o komentaruose. Gerai, mes susitiksime rytoj. Iki.